pralaimėjo apmaudžiai Juventus komandai. 70 yra pajėgtis savo žaidimo, bet vėlgi naujas treneris. O papa, koks čia blokas! Kas treneris, kuris nemėga naktinis, kad geriau pasiruoštų rungtynėmis ir... Girdžiūnas meto per dilio pageltas rankas. Žaisdavo daug, turėjo ten trenerių pasitikėjimą. O čia gerai surastos komandos draugas po krepšių, Dėlys. Gražiai vaikšto kamuolys, Zavackas yra galimybė tokia. Kad jis yra prastas treneris. Tai visok reiškia, kad jis yra kitoks čia. Pažiūrėka, kaip galima leisti mesti šiam krepšininkui laisvam. O čia įspūdėjimas Juventus komandoje. Ir taip, tik jį paminėjau ir čia Pukaitis. Gerai vaikšto kamuolys, Mažeika linijos nepina. Ir manoma, labai sunku ir labai retai kam nors pavyksta. Mažeika iš toli dar kartą. Pradžioje Vytautas, tačiau dabar jau bėga į priekį ir tai daro drąsiai. Neptūnas čia... Na čia spėja išmesti ir pataiko baderis. Tikrai stipresnis jis už Čepukaitį. Čia Girdžiūnas iš toli dar 3 taškai. Čia jo komando tik atmoktulis nebijotinai nemažas. Mindaugas Girdžiūnas. Šeškus, kaip lengvai pasiduoda dabar Grantas. Labai gerai Šeškus žaidžia šioje situacijoje. Kynėse. Čia Dėlys iš toli 3 taškai. Pats viską baigs. 3 sekundės. Sunkus metimas Šarūnas Vasiliauskas. Kokie metimai krenta. Šarūnas Vasiliauskas. Išvyktinę nuotolio bloką gauna iš Gerai Granto, lieka 7 sekundės. Ir net nebijoju, kad tuoj čia miega ir Sirutavičius turi būti iš viršaus, arba tiesiog 2 lengvi taškai. Tuotas kamuolys polime, čia įmestas kamuolys gerai, labai tyliai. Mes jį žinome kaip aukštą lygio krepšininką. Čia pražanga Čepukaičiui. Dėlys. Fiziškai tvirtai sudėtas krepšininkas, Sirutavičius iš toli. Kisielius gerai išsilaiko, ore 2 plus 1. Tikrai tai buvo, kai tu žaidėjai aplink vieną ir yra sunku. Čia Girdžiūnas. Rytas žaidžia namuose, čia leidžia Sirutavičiui veržtis ir kiek daug šiandien netrodo, kad tas pralašumas būtų. Tai visuomeniai žaidėjus, jis tarsi turėtų būti Sirutavičius. Dėlys prieš daug mažesnį varžovą, negalima leisti jiems žaisti prieš tokio oponentą. Vienas prieš vieną varą. Grantas. 2 sekundės, vėl sunkus metimas. Taip, ačiū Dievui, išsikot. Opa, Vasiliauskas Kisieliui ir Kisielius verta. Šešiesi didžiai rungtynių dalį, kol tu žaidė. Miršto, na, jeigu būčiau ir kitį žiuočius. Kaitis grįžta aikštelė, stumdasi su Šarakausku per rankas. Metimas kamuolys, kurioziškai. Užsvaro 2 prieš 2 ir 2-2-2-2-1. Situacija užtrunka ilgiau, kitiems apskritai nepavyksta. Čia Sirutavičius ir jis iš toli ir jis. Lekavičius. Rankulas metimas, kokį metimą pataiko. Gerai randa. Čia Pukaitė, Vasiliauskas labai smagiai žiūrės. Šarakauskas gali pataikyti iš toli. Kamuoliu yra šių rungtynių šeimininkai. Ir pirmiai. Kieta kova, pralaimi Mažeika čia dvikovo. Ir Sėlius. Gerai, viskas atliekama ir Šunskis. Sėlius palieka Grantą už nugaros ir Rutavičius pataiko ir... ...galimybės atsidėti darbus. Čia gražiai žaidžiai. Nori pažangos, Mažeika ir 2 taškai. Grantas. Ir jis buvo su tokiais savo dėjimais anksčiau. Čia iš toli, taip, 3 taškai. 2 taškai iš pokrepšio. Visiems aišku... Daugas Girdžiūnas dar 2 taškai. Kazino Lietuvos Vyšnių lygos rungtynės Klaipėdoje rezultatų 87-82.